Taip. Žmona pakvietė, sako, radau skaidrų akmenuką. Patikrinau, kur yra akmenukas. Bet koks skaidrus. Ir tai parodysiu, kur rado. Ai, negaliu. Stebuklai kažkokie. Rado va čia, va. Adra, kur tu radai, parodyk. Einam. Va čia šilnamyje. Rado šitą akmenuką. Kaip taip? Kaip taip? Aš upelėse ieškau, nerandu. O čia atėjo vat šitą vat įkasė ir rado šitą akmenuką. Ir jis iš jo gausis kuo puikiausias akmenukas. Tai vat, Lietuvoje reikia akmenukus ieškot šiltnamiuose. Taip, šiltname akmenukas, skaidrus viduj ir švarus. Čia nušlifuotas šiltname akmenukas. Tai yra kvarcas ir galima sakyti drąsiai lietuviškas kvarcas. Ir gan skaidrus, nekaitintas.